Labas rytas visiems. Ir šiandien yra pirmadienis, labai labai graži diena, mėlynas dangus, tai nusprendėm pasinaudoti progą ir važiuoti į Dublino centrą. Aš ir vėl esu prisimotoriojus visą. Ir nusprendė šiandien važiuoti su autobusu, to kelio kaip atrakcija. Pirmas dalykas tai kaip atrakcija, nes šie autobusai yra dviejų aukštų, tai iš tikrųjų jis labai labai smagu yra važiuoti. Ypač jeigu kartais būna vieta priekyje, tai iš vis labai fainai gali viską matyti. O antras dalykas, čia centre yra labai sunku palikti mašiną. Tai reikia visada palikti kažkur tai kitam gale, paskui eiti 2 km, tai mes nusprendėm, kad mums yra kur kas paprasčiau važiuoti su autobusu. Tuo labiau, kad šiandien mes važiuojam daugiau mažiau tiesiog pasivaikščioti, pasižiūrėti, kaip atrodo Dublino centras ir žinoma, jums taip pat pafumuoti. Tai va, tai mes dabar laukiam prie stotelės, tai mačiau, kad ką tik nuvažiavo šitas 25B, tai mes dabar lauksim 25A. Thank you. Dabar Dubline naujuose autobuse galima visur pasikrauti telefoną. Prie kiekvienos sėdynės yra padaryti šitie įkrovėjai. Labai gera idėja. Labas senis. Atvažiuoja senis pas mumis. Kaip fainai padaryta. Mes čia žiūrėjom į vieną shoppingą, vadinasi Jervis Shopping, Henry gatvėje, Henry Street. Ir čia kiekvienais metais būna labai gražios dekoracijos. Ir sakau, einam mes pafilmuoti. Man tėtis komanduoja, ką filmuoti. A ne, tėvai? Jo. Aš vadovaunu. Aš vadovaunu dukrai. Tai mes vis dar esame Henry Street, kaip galit matyti. Ten buvo tas Jervis Shopping ir dabar mes keliaujame link tos pusės. Tai yra Spyglys. Tai mes visą laiką sakom, čia yra tokia kaip ir pagrindinė visų susitikimų vieta, nes ten visą laiką visi susitinka, kai susitaria. O dabar mes dar trumpam turim užeiti į šitą vietą, kuri vadinasi Arnots. Ir tai yra vienas iš tokių prekybos centrų. Ir mums čia reikia kelis dalykus greitai pasižiūrėti, bet pirmiausiai aš norėjau parodyti, kaip atrodo ši lauko, nes labai labai gražiai papuošta. Tarp kitko papuoliau aš į Airiją pačiu laiku, kada jau prasidėjo visos kalėdų dekoracijos. Tai aš ir jums stengiuosi parodyti, nes man pačiai asmeniškai tai labai gražu ir labai labai patinka.
Mes dabar esam prie Okonelio tilto. Pirmiausia, norėjau parodyti šitą statulą, o į tą pusę štai ten yra tas spyglys, apie kurį aš jums pasakojau. Matosi, ne? Matosi. Ir štai šitoj pusėj yra Okonelio tiltas. Ir kaip mano tėtis sakėsi, kažkur visai neseniai skaitė, kad šitas tiltas yra lygiai tokio pačio pločio, kaip ir ilgis. Tai va irgi toks įdomus faktas. Tai va, tai mes dabar čia aplinkui vaikštinėjomis. Ten yra kanalas Dublino ir mes dabar planuojame eiti į tą pusę. Šiam praėjus gatvelėmis išeisime į Crafton Street, tai yra dar viena iš pagrindinių gatvių. Tai irgi kažkas panašaus kaip Henry Street, ten yra daug visokų parduotuvių, parkas labai gražus, tai va. Tai mūsų planas dabar yra keliauti ten ir turbūt visi esat girdėję apie Temple Bar pub gatvelę, tai ta gatvelė yra maždaug vat štai ten už tų pastatų, tai mes iki ten irgi būtinai šiandien nueisime. Tai va, mes dabar esame ant Okonelio tilto, jis taip ir vadinasi O'Connell Bridge, čia kam įdomu, tai nežinau ar matosi ar nelabai matosi video, kad galėtumėt pasiskaityti. Ir dabar štai į tą pusę yra kanalas, čia šito mano čia nesimato, bet ten jeigu į priekį dar šiek tiek pavažiuotam arba paeitam, tai ten yra labai labai daug tokių mažų tiltukų, kur yra tik taip pėstiesiams žmonėms ir taip pat yra kur pravažiuoti mašinom, tai žodžiu, vat ten iki pat miesto centro pradžios eina labai labai daug tiltukų. Tai va, tai taip viskas atrodo, o į aną pusę, tai yra, ten teti Dublin 2 yra ar Dublin 4, aš neatsimenu. Čia Dublin vienas, kur Temple Barai Dublin 2. O į tą, kur ten tie ofisai yra visi? Nežinau, ar Dublin 5 ar Dublin 6, bet čia dabar yra, jeigu pravažiuoti 2 kilometrus panašiai, 2-3 kilometrus, bus žiedas ir prasideda uostas, prasideda jūra. Ai, nu va, tai tą pusę tada uostas, ane? Airijos jūra, jo. Airijos, mes gal dar su Juste nuvažiuosime ryt ar poryt, gal dar mes nuvažiuosim kokiam pusvalandžiui, ten yra labai graži statula prie jūros ir yra jūros vartai, gal pamatysite, kaip išplaukia laivai pro jūros vartus iš Dublino. Kis. Aišku, aš jokauju kis, bet pasižiūrėkit, kokio dydžio ar žuvėdra. Kad ten pasislėpau kažkur kis. Va, ateina. Nu, bet kaip nebijo žmonių, ne? Čia visi, čia niekas pakaliais nedaužo. Nu, žiūri, ką aš čia filmuoju. Čia va šitas pastatas, kur priekyje, yra Trinity garsus koledžas Airijos. Čia kaip aukštoji mokykla, o mes va šalia, jeigu jūs nepasuktų kamerą, mes esam prie centrinio banko dabar. Truputį dar pafilmuosim iš priekio, čia yra šoninė pusė. Čia yra garsusis Trinity koledžas. Jeigu kam įdomu, galite pasiskaityti apie jį. Dublino Trinity koledžas. Tai turbūt daug kas girdė. Trinity koledžą ir Temple Bar Dubline. Jo. Jo, bet aš taip tik sakau gal žmonėm, kam įdomu. Nes žmonės čia atvažia praktiškai irgi beveik iš viso pasaulio studijuoti. Čia labai žerinto. Čia mes einam dabar šalia mūsų. Va, visų viskai kolonos, mes einam pro centrinio banko. Dabar tuoj parodysiu. Čia didelis senas pastatas, kaip ir visur. Bet čia visur vartė, vargi labai gražus, matai pastatai. Jo, tai čia seniai, supranti, čia tas senas centras. Va. O čia įėjimas, ane? Čia gal tik, čia ne gal ne įėjimas, čia gal tik inkasatoriai atvažiuoja. Gal ir įėjimas, aš nežinau, čia dirbama, kitur įėjimas. Labai yra senoviški pastatai, jie yra labai gražus. Nu, kaip ir kiekvienoj šaly būna, lygia du senoviški, tauti pastatai. Tai va čia banko, centrinio banko pastatas. Pastatas. O čia va yra va įėjimas, mes jį vaisime dar pafilmuosim, kur kažkur čia yra įėjimas į jį, jis gan yra nemažas. Ten kažkur per vidurį, man atrodo, kur autobusas stovi. Autobusas iš to. Nu, kaip žalias eisim.
Kristė mane atvedė į mano parduotuvę. Jinai vadinasi... Va, sigarsim viskį. James Fox. Ir dabar va, kas ten jos parašyta. Čia cigarai ir viskis. Čia yra mano vaistinė. Justė mane išgelbės, čia yra ir pypkių. Aha. Justė dabar mane išgelbės, kad aš niekad nesirgčiau. Dabar einam, ane, tėti? Einam, man jūs ten neduoda valgyti jau trečią dieną. Aš laukiu, kad ką greičiau išvažiuotų, aš nors pavalgysiu. Neduodu, tėčiu. Visas purgas valgo, piragus, ką prisiperkam. Dabar, tėtis tik plonėja. O jeigu iš tikro mes dabar einam ieškoti tradicinių airių maisto, fish and chips. Jo, nes šiandien yra pirmadienis, aš atskridau ketvirtadienį ir vis dar neįstengiau surasti, kur pavalgyti fish and chips. Tai šiandien sakė, mes turim surasti. O ne, tėtė? Taip. Ir mes surasim. Ir mes būtinai parodysim, kaip atrodo. Nes aš mėgstu, yra smoke pot, rūkytas kodas ir yra paprastas. Aš visada perku rūkytą. Man jisai yra skanesnis. Jis keptas, bet jis dar būna parūkytas. Mhm. Aš manau, kad tokie dalykai ne tik Airijoje yra, bet ir kažkur tai kituose miestuose, bet pointas yra toks, kad štai šitie du žmonės atrodo kaip statula, bet iš tikrųjų jie yra ne statula, tai yra išsipaišę žmonės ir jie vat, taip sėdi, stovi ale kaip statulos ir bando nejudėti. Tik įmanoma daugiau ir ramiau stovėti ir tiesiog žmonės jiems duoda pinigų, nu tai toksai vat, kaip ir nežinau, entertainmentą, ne, ten angliškai. O šalia žmogus groja su šaukštais, kaip aš po pirmo pasaulinio pagrodavau senėjau. Tai dabar jisai taip. Pirmo pasaulinio. Tai va, tai labai įdomi idėja. Pavyzdžiui, anksčiau tai esu aš čia mačius, vienas žmogus būdavo taip irgi nusipaišęs, stovi su tokia lazdele. Ir kada žmogus praeina su ta lazdele, pakibina žmogų. Ir tai žmogus išsigąsta. Nu tai irgi va toksai va kaip bairis, bet jis jam patikdavo. Tai va. O šiaip tai mes jau esame Crafton Street, irgi va toj pagrindiniai gatvėj. Tai va ten pačiam gale galit matyti Trinity College. Tai va, ir čia dabar į šitą pusę, ir va čia yra šopingas, kuris vadinasi Brown Thomas, ir tai yra brangiausias šopingas Dubline, tai ten Hermes, Louis V, Chanel ir visi kiti brandai. Tai va, o mes ten eisim kažkur į priekį, ne? Taip, mes eisim į priekį, ieškoti vis tiek fish and chips. Labai fainai Dublino centre pardavinėja visur gėlės. Ir tai vyksta daug metų. Labai fainai čia. Žiemą, vasarą visą laiką va, moteris stovi. Va, matot, maždaug kainos, kas kiek kainuoja. Tai va, šitoj pusėj ten, anoj pusėj Henry Street irgi buvo tokių va, pardavėjų. Mes bandysim keliauti į gatvelę už šitų gėlių ir ieškoti, kur pavalgyti, nes jau norima būdų mes valgyti. Tai va, mes dabar susiradom tokį bariuką, restoraną, kuris vadinasi Bailey, čia visiškai šalia Crafton Street, tai yra bar ir ant kafe. Ir radom, kad čia turi fish and chips, tai va, laukiam kol atikeliaus. O mes su tėčiu pasiėmėm gėrimų, tai
neturėjo mano bulmerso, nes man sidras bulmerso obolinis, tas originalas, yra pats paskaniausias. Tai pasiėmė už štai tokį, vadinasi Orchard Tips, ir mano tėtis pasiėmė Guinnesso. Nes Guinnessas reprezentuoja Airiją. Jeigu kas nors nežinote, trys dalykai reprezentuoja Airiją. Jamesono viskis, Guinnesso alus ir airiškas beilio likeris. Ir štai atkeliavo mūsų fish and chip, porcijos yra tikrai labai didelės. Pagal mano ranką galim matyti, tai yra du dideli gabalai žuvies, tai yra kodas su salotomis. Tartar padažu, čia turėtų būti žaliųjų žirnelių piurė, tarp kitko jinai labai labai tinka prie žuvies. Šiaip aš visą laiką valgau taip, šiek tiek užsispaudžiu citrinų sulčių ant žuvies ir valgau kartu su žaliųjų žirnelių piurė ir žinoma bulvytės. Kas nežino, tai Airijoje visi valgo viską su bulvytėmis, tai yra populiaru. Aš anksčiau stebėdavusi, o paskui pratau. O šitas, o kada ateini kur nors, tai va tokie va dalykai, va kaip majonezas, kečupas, viskas būna visada padėta, juos jau būna, jau jie ir įeina. Va, druska, pipirai, visas šitas, kas jau paskui užsideda pagal skonį, kas kaip mėgsta. Labas dar kartą. Mes jau pavalgėme, mes atėjome iš tos gatvės, dabar tai čia posūkis nesimato. Čia yra pėsčiųjų gatvė ir mes daėjome iki galo. Čia va prieky, va matosi, va vartai, va įėjimas į parką. Va, painam truputį į šoną, matysis vartai. Kaip jisai vadinasi, Steven Greeno parkas? Čia va, nežinau, čia airiškai parašta, aš airiškai nesuprantu. O čia va yra toksai, nu vadinkim taip, čia yra, ten mes buvom vyrų rojai, kur viskis, o čia taip, nu moteriškiai vertėtų užėti, čia kai ko yra, bet čia, eikit, vieną patarimą duosiu iš patirties ir žilų plaukų, eikit jūs be vyrų, jiem ir taip širdis nesveika ir jiems silpna, jie nenori eiti su jumis, patikėkit manim. Toksai prakartėlis padarytas kalėdoms, o šiaip tai aš labai noriu jums parodyti šitą prekybos centrą, kaip jisai atrodo, jisai yra nepaprastai gražus. Dabar, aišku, prieš kalėdas tai yra dar gražesnis, bet esmė, kad visas vat, jo dizainas, tai yra stiklinis stogas, labai gražu. O taip atrodo policija. Čia vaėjo žmonės su apranga, eina ir šypsosi tiesiai. Nu, ir kaip, jie pagrumojo kumščių, sustojo, dabar pasikalbės, pabajeruos ir kiekvienas palinkės gero vakaro ir na, į savo keliais va, pasijuoks ir nais, va tokia va čia policija. Pasivaikščiame mes po Crafton gatvę ir dabar keliaujame į Temple Bar. Pradėjo šiek tiek temti, bet miestas darosi dar gražesnis, kadangi visur lemputės sujungtas. Ir šiaip lempus, ir kalėdinės lemputės. Ne, tėti, ką tu norėjai pasakot? Tik tai dabar šiandien pirmadienis, tai mes taip painam laisvai, nesistumdome. Mes čia, jeigu pavyzdžiui, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, čia yra Temple Bar, čia yra pagrindiniai barai Dublino.
ir šį čia, čia visus eina, čia jie net yra, galite pasižiūrėti informaciniam centre ar Google, kur nors yra pagrindiniai barai, vien tik barų gatvė šita. Bet šiandien kaip pirmadienis darbo diena, o pas airius kaip savaitė. Paskui ką ketvirtadienį, paskui ką penktadienį auga. Tai jau penktadienį pabė, šeštadienį pabė ir sekmadienį pabė. Neatsisėsime. Jo, tai tada būna pilna. Jūs nežino, kad anksčiau buvo atvažiavus, jeigu tu dar stovi su bokalo rankoje, dar bokalas telpa tarp kitų žmonių, dar yra gerai. Ir aš galiu pasakyti, melagystė, kad Santa Klausas važinės su elniais ar su malūnsparniais skraido. Jis pažiūrėkit, jisai su Harlėjum atvažiuoja. Tai pradarykit vartelius, gal pas jūs užsuks. Čia pasirodo, kad jis ne jis vienas. Čia pas juos va kita sėdė ant motociklo. Ir jūs dabar man pasakykit, aš jau sakau, nesąmonė, su elniais važinėjo praeitam amžiui, dabar su Harlėjum. Tai va, mes dabar daėjom iki turbūt garsiausio pubo Airijoje, galima sakyti, tai yra Temple Bar, tai pagal jį yra pavadinta ir būtent va šita gatvė, tai kaip matot, jis yra toksai raudonas, turbūt tikrai esat matę visi bent jau nuotraukas internete, labai gražiai papuošta, tikrai pasakiškai gražu. Ir vieną dalyką, ką mes pastebėjom, tai kad šiandien yra pirmadienio vakaras, tai praktiškai kiekvienam pabe groja gyva muzika. Visur pilna žmonių. Kas labai yra keista, tik savaitgaliais pagrindė groja, bet aš nežinau, gal prasidėjo spalio šventės čia pas airius, nežinau. Ja. Pirmadienis, bet visi švenčia kaip savaitgalė, ne tėtė? Šitas yra ne Temple baras, čia kitoks, bet čia irgi labai labai senas ir labai tikrai gražus pabas. Tai mes dabar jau palikinėsime Temple gatvę, kuri yra čia. Taip ir suksim prošti tokią mažą, mažą gatvelę. Čia yra Irish pub shop. Visokų čia tokių fainų parduotuvėlių yra. Ir mes tada išlysime prie kanalo, kur aš labai tikiuosi, kad man pavyks bent kažkiek jum parodyti ir pafilmuoti tuos tiltukus, apie kuriuos aš pasakojau, ir jie naktį atrodo nepaprastai gražiai. O žiūrėk, tėti, kokie ledai, matai? Kas ką mato? Na jo.
kas tiltukus mato, kas ledus mato. O čia dar pabas kažkoks pasislėpęs yra. Ar ne? Jo. Dabar matai? Aš galiu pasakyti. Nu. Kas neturite stalo ar ko nors, atvažiuokit į Airiją. Va, geriausias stalas prie namuose virtuviai. Tiks ir sriubai, ir alui. Stalo nepirkit, pirkit bačką. Va, prampusias. Nu va, tai pasižiūrėsim. Čia yra vienas iš tų tilzuko, apie kuriuos sakiau. Pavadinimu nežinau, tai negaliu pasakyti, bet gal nelabai matysis. Va, anas aš galiu pasakyti. Kuris teta? Šitas yra Konelio. Tas didelis, yra, kur mes buvom, ne? O yra tas, va, visai dar va vienas. Dar kuris, va, jeigu viena pusė, va, toks mažiukas pėsčiųjų, jisai vadinasi, jis nepersniausiai pastatytas, jis vadinasi Millennium Bridge. Millennium Bridge. Aš tas aš nežinau, jis kažkokį turi pavadinimą, jūs galite Google'e pažiūrėti. Mes dabar perėsime per gatvę ir tada ir užlipsime ant viršaus ir pafilmuosim jums, kaip atrodo naktį kanalas, va, žiūrėkit, spyglys apšviestas, va. Prisimenat, kur mes rodėme, va, matot viršų švieselį, va čia va tas spyglys, kur Dublino pačiam centre. Va, taip atrodo Dublinas naktį, Dublino. Ir va, yra, jeigu jūs te pritrauktų, va, tenai yra po kairę pusę matyti, va, dar pritrauk, va, šitas, va, dar pritrauk. Va, labai prasta kokybė gaunasi. Va, kur tiesiai, va, toksai bokštelis. Jūs galite surasti atviruką, čia iš jūros Dabar sakyk. Čia atplaukdavo iš jūros, ten kažkur yra atvirukas. Ten buvo muitinės rūmai. Ten buvo muitinė. Va. O jeigu pasisukus, va, tai va, mes ką matom, va, iš kitos pusės irgi matom. Va taip atrodo naktį. Mes dar čia nematome toliau tų tiltų, ten irgi apšviesti. Va, čia labai daug tiltų, nes čia didelis judėjimas pats centras. Čia yra daug, gal dar iš autobuso mes pafilmuosime, bus dar keli tiltai, gal matysis kas nors, nes naktį gal... Va, čia yra pats centras Dublino.